mes norim pakviesti vilniečius pačią pirmąją Kalėdų dieną, gruodžio 25 vakare į koncertą. Aš manau, kad aišku, šventės yra šventės ir tai tokios šventės, kai noris būti artimųjų žmonių tarpe. Bet vis tiek kviečiam visus tada kartu pakilti nuo šventinio stalo ir ateiti į spektaklį, nes mes ir tą nuotaiką tokią darom, būtent labai šventinę, labai šviesią. Nors, aišku, įvairiapusiškai ten visai bus visokių spalvų. Mes tą patį kūrinį praplėtėm. Rokas vis tiek praėjo 19 metų, Rokas apmąstė, kad galbūt čia galima dar kažką tai patobulinti ir įvedėm tokią baltišką liniją į visą šitą kūrinį. Karts nuo karto išnirs tokie kaip ir folk motyvai ir atsiras tarsi dar va, tokio lietuvio žmogaus, nu nebūtinai lietuvio, bet sakykime, va, mūsų krašte stovinčio žmogaus ir žiūrinčio į dangų ir į tą saulę, jį stebinčio žmogaus santykis su ja, su visą tą kosminiu judesiu. Labai teisingai pasakyti. Tai koncertas Vilniuje, bet bus jų taip, daugiau. Taip, bus koncertų ir daugiau. Bus koncertas antrąją Kalėdų dieną Kaune, VDU salėje. Ir bus koncertas Šiauliuose, Saulės kino teatre, gruodžio 27 dieną. Tai va, o Vilniuje vyks kongresų rūmose. Mhm. Tiesiog galima būtų prisiminti apskritai Kalėdų, senąją Kalėdų prasmę ir esmę. Tai yra kaip Saulė. Yra, iš tikrųjų, Kalėdos tai yra Saulės atgimimas, saulėgrįža tokia. Apie tai yra kūrinys. Taip. Ir neatsitiktinai mes rodome į pirmą Kalėdų dieną, nes pirmą Kalėdų dieną iš tikrųjų yra tas taškas, kada Saulė būna pačiam tolimiausiam taške ir jau po to perkopia ir sugrįžta pas mūsų. Jis pradeda sugrįžti ir dienos pradeda ilgėti. Tai kažkokia prasme, apie tai yra kūrinys visas prašytas. Jums patiems koncertuoti per Kalėdas čia darbas ar malonumas? Tai iš tikrųjų pirmas kartas bus, kai mes koncertuojam per Kalėdas, nes niekada anksčiau nekoncertavom kažkaip, tai taip sutapo. Tais, netgi tais laikais, kai buvo prieš 19 metų parašytas šitas kūrinys, tai kadangi tai buvo atviram lauke rodoma ir buvo labai šalta, tai ten buvo naudojama fonograma. Mes tiesiog nekoncertavom, negrojom, o tik buvo įrašas. Praktiškai pirmą kartą mums taip teks koncertuoti per Kalėdas. Aš tai sakyčiau, kad man tai bus iš tikrųjų šventė ir netgi sakyčiau toks šventimas, nes kada tu tikriausiai šventi, tada, kai tu ilgiausiai tam ruošiesi ir iš tikrųjų mes labai ilgai ruošiamės ir aš manau, kad tai tikrai bus visiems šventė. Taip pat panašiai buvo ir panašus jausmas į turiu bus kaip per vasario 16-ąją, kai mes irgi labai ilgai ruošiam programą, ten su choru surepetavom ir visa tai eina į tą tašką, į tai, į ką tu švesi ir tu tai žymiai stipriau tada šventi. Tai čia toks, net vėlgi sakau, čia toks labiau toks gyvas iš gyvenimo išėjęs, išplaukęs dalykas yra toks. Jo, nes mes ir dabar jau praktiškai pusę metų repetuojame ir su choru, ir su grupe, tam kūriniui ruošimas. Nes Kalėdos tai yra ir laukimas. Jeigu pačioje senovėje, kaip kas vykdavo žmonės kaimą, taigi kaip Kalėdų laukdavo, susėdavo, susirinkdavo, dainuodavo. Iš tikrųjų visas per dainavimą buvo laukimas, ten pagrindinės dainos tai yra ne pačių Kalėdų dainos, o viso to advento dainos, kai jo dainuodavo belaukdami Kalėdų. Tai ir mūsų tos repeticijos, kaip ir su choru repetuojamės irgi taip, kaip ir laukiame to Kalėdų. Taip, taip, dalyvaus. Tas konceptas tai jau tik tokia šventė, bet iš tikrųjų daug darbo įdėta lygi to. Mhm. Dažnai atlikėjai turi tą miestą ar miestelį, į kurį sugrįžti visada labai malonu ir galbūt ten net labiausiai patinka koncertuoti. Jūsų koncertai taip pat vyks keliose miestuose. Gal ir jūs turite tą vietą, kur nekantraujat apsilankyti anksčiau nei kitur? Net nežinau, kažkaip. Iš tikrųjų, pastaruoju metu labai įdomu yra važiuoti į tuos mažesnius Lietuvos miestelius. Ir smagu labai žiūrėti, kaip jie po truputėlį atsigauna, kaip ten verda kultūrinis gyvenimas. Ir didmiesčiuose mes tikrai dažnai apsilankom, nu kaip dažnai, vis tiek dažniau negu mažesniuose miesteliuose. O kaip yra tenai, tai yra labai įdomu. Tai va, nežinau, kažkaip pastaruoju metu buvom va Telšiuose, Jurbarke ir nežinau, aš taip nenorėčiau išskirti kažkokią vieną. Žaliariai.
Žagariai. Taip, Žagariai labai įdomu. Tikrai įdomu. Man kas labiausiai patinka tose mažose miesteliuose, kad ten vis tiek yra žmonės, kurie tą kultūrą tenai palaiko ir jinai ten yra. Ir aš labai labai kažkaip norėčiau, kad jinai ten dar labiau klestėtų. Kad visa Lietuva nebūtų tokie tik dideli miestai keli, o visur būtų bendras didelis toks kultūrinis pakilimas. Kalėdas jau visai nebe už kalnų, pirmą kalėdų dieną koncertuosit. Tačiau kokias kalėdų tradicijas patys puoselėjat? Kaip dažniausiai atrodo jūsų šventės? Svarbiausia tai yra kūčios mums. Tai visada stengiamės kepti patys kūčiukus. Jau, nu, taip kažkaip, kai jau pradėjau švęsti savo šeimoje, nebevažiuoti pas senelius ir ten pas tėvus, tai patys visada išsikepam tuos kūčiukus. O iš tų tokių kaip kūčių tradicijų, tai kaip ir visos tos žinomos, ten šiaudų traukimas, būrimas iš vaško. O ten, jeigu kalbėti apie patiekalus, kurie jau, pavyzdžiui, yra jau nuo mano močiutės gaminami per kūčias, tai yra virtinukai su džiovintų baravykų įdaru, labai skanu. Ir netgi mano močiutė leisdavo nusižengti, padaryti mažą nuodėmę per kūčias, išsitirpinti sviesto ir užsipilti ant šitų skanių virtinukų. Tai va šitą tradiciją irgi palaikau tokią kulinarinę. Kanapės. Ai, kanapės, spirgutė, tai čia jau net savaime suprantama, kaip čia iš Žemaitijos ateina tokia spirgutė, tai trintos kanapės ten su druska ir dar su kažko, net tiksliai nežinau, šiek tiek su pipirais ir dažyti bulvės, jas reikia ir valgyti. Vadinasi, spirgutė.